trys švedų fermeriai. Pas vieną iš jų namuose virtuvėje sėčia. Alutį gurkšnuoji. Į kalėbiškį apspanga, nu jį pradės šnekėti apie savo reikalus. Jis sako, vyrai, nepatikėsit, žinokit, šiais metais pas mane baliukai, tai vaik, to kokia didumą. Išėjom, vat čia prieš porą dienų, vat, prisirinkom į kažkiuką, vat, supranti, grįžau namo. Nu ką, padėjau tuos baliukus ant taburetės, ataburetė sulūžo. Nu, kit sakau, Jėzus, tau, Markai, nu tai pas tave neblogi, o pas mane tai, žinok, va, su anuko irgi išėjom pasirinktą baliuką, tu prisirinkę, grįžom namo, va, žinok, padėjau ant stalą į, nepatikėsi, į stalą sulūžą. Nu, trečias tas, tyltoks, gurkšnuoji talutį. Tie du sako, nu tai, Džonai, tai pasako, kas ten pas tave vyksta fermai. Oi, vyrai, žinokite, aš irgi, žinokit, tokį gigantiškį baliukai pas mane, va, tokie, išvažiavom su arkliuku, va, su vežimuku, parsivežto baliukų, nu, į, prisirinkom, važiuojam namo, tai, žinokit, nu, ką, iš obalio kirmint išlindo, nu, arklį suvalgė. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.